metų. Tai yra normali logika. Jau reikės Žalgiriui ieškoti daugiau progų. Koks Štombergo metimas. Viena ranka pajutęs, kad... Ir štai šis metimas. Nerijus Karlikanovas dabar atbandė. Numo 16.5 taško. Lieka po 3 rezultatinius perdavimus. Galingas. Arno Butkevičius dėjimas. Prabėgo jis pro Šarūną Jasikevičių. Nepadėjo komandos draugai, čia labai protingai Žymas Galtikas atitvėrė. Šalia buvusi... ...sekundės, 4 taškais pirmauja Žalgiris, Jasikevičius. Per iškeltą Žukausko rankas, 3 taškai. Ir skirtumas sumažinamas. Nes baudas, pažiūrėkime dar sykį. Šarūnas Jasikevičius, drąsus ir baiklus metimas. 70 po lentų Vilniaus Lietuvos rytų, dabar Mantas Kalnietis. Dienoje dabar atrodo, kad žvaigždžių diena keliasi į Kauno sporto halę.